kovingai nusiteikę ir kaip visada stengsimės nuo pat pradžios pabandyti diktuoti tempą. Aišku, konkurentai panašu, kad neleis nausti, nes irgi automobiliai galingi, geriai pasiruošimas taip pat vyksta ne pas mus vienus, o pas visus ir visi nori važiuoti kuo greičiau, bet aišku, mūsų užduotis nesikeičia jau eilę metų, kad mes visada atvažiuojam ir stengiamės būti tarp lyderių. Kuo startas Druskininkuose, Druskininkų trasa išsiskiria gal iš kitų sezono varžybų? Čia yra kiek techniškesni greičio ruožai. Jie yra lėtesni, bet tai nereiškia, kad jie yra mažiau pavojingi. Jie yra visi beveik visas tos sunkiausios atkarpos einantis per miškus. Aišku, jeigu yra miškas, yra pakankamai minkšta danga. Kiek minkštesnė negu įprasta kituose ralio kalendoriaus etapuose. Ir be abejo, tie medžiai, kurie miškuose auga labai arti kelią, tai jie neleidžia atsipalaiduoti, jie priverčia būti susikaupusiam nuo iki. Ir faktiškai kartais išbėga ant to pačio kelio, jeigu visai ne taip apskaičiuoji. Tai be abejo labai svarbu būti susirašius trasą ypatingai gerai, visas siauras vietas pavojingas, siaurėjančias ir tas, kur negalima linkimo automobiliui duoti išlysti, privaloma būti pasižymėjus tam grau ir važiuoti ypatingai tiksliai. Ar technika nepavedė, ar buvo daug vargo pasiruošti tam startui? Tai pas mus pasiruošimas faktiškai vyksta kiekvieną dieną. Yra keli puikūs mechanikai, kurie daro, prižiūri ir stengiasi, kad automobilis važiuotų kaip įmanoma greičiau ir kad atlaikytų bet kokius išbandymus. Tai ačiū jiem. Ir be abejo, rutininiai darbai. Vėliau jau pasimato pirmuose kilometruose ir viskas taip, kaip norėjai, ir viskas taip, kaip pageidauji, ir galų gale finišas dažniausiai parodo, ir viską atlikai gerai, būdamas namie, ir ar galėjai važiuoti greičiau už kitus. Kaip nusiteikimas šitam varžybam? Nusiteikimas tai visada yra pats aukščiausias, nes tai yra mūsų Lietuvos ralio čempionato pusfinalio etapas, kuriame spręsis galutiniai rezultatai. Kuo būtent Druskininkų trasa visam sezono kontekste išsiskiria iš kitų sezono startų? Jinai tikrai išsiskiria, o išsiskiria tuom, kad 80% greičio ruožų yra tiesiog yra miško kelias, siauras, labai slidus, kuris turi pagrindą smėlį ir siauras vietas, šaknis, duobes. Už tai reikalauja iš ekipažo labai didelio susikaupimo ir iš tikrųjų daug darbo. Ar nebuvo kokių neskandumų besiruošiant šitam startui? Technika čia pas mus yra tokia, kad jinai vis laik yra atnaujinama po kiekvieno ralio. Bent mūsų, manau, kad pirmas dešimtukas ralio dalyvių ir gal ne tik automobilius perinkinė praktiškai nuo nulio. Bent mūsų komanda jinai praktiškai dirba pilnai ir automobilį šardo beveik visus agregatus yra peržiūrėjom greičio dėžės, reduktoriai, transferiai vadinami, tam, kad tiesiog įsitikinti, kad automobilis būtų patikimas, kad jisai nesugestų ir kad būtų maksimum rezultatas. Mes iš tikrųjų atiduom daug laiko ir daug lėšų, tam, kad visi agregatai būtų vis atnaujinami.
We'll be right back.
Thank you.
Ar patenkintas savo pasirodymu pirmąją varžybų dieną? Viskas pakankamai sklandžiai, tik tai kelios klaidelės, viena iš jų tas namų darbas mūsų nebuvo atliktas labai geras, šiandien naktinis greičio ruožas tą parodė. Su lempom turėjom problemų ir matyti tiek, kiek reikėjo, negalėjom. To pasekoje, aišku, netekom brangos laiko. Nematant kažkaip nebuvo visai jauku važiuoti, lėkti taip, kaip reikia lėkti naktį. Tai praradom nemažai laiko, bet galų gale visgi dar pirmi. Tai rytoj, manau, turim nemažai rezervų ir galim tikrai važiuoti žymiai greičiau negu šiandien vakare. Ką rytoj vardytumėte pagrindiniais savo konkurentais? Tai reikia tik tai tą rezultatų protokolą paimti ir pasižiūrėti. Ten Martynas Samuitis pakankamai neblogai pravažiavo naktinį greičio ruožą ir prisivijo mus. Giedrius Mantkus taip pat yra ne per toliausiai, tai vadinkim, rytoj bus vėl kova, bet mes turim šiokių tokių kozerių pasilikę. Rytoj nebus naktinio ruožo, tai palankiau gal jums tas? Jo, tai be abejo, tas lempos jau dabar bus padėtas į lentyną ir sekančiam varžybam būtinai pasiruošim, susireguliuosim ir susistiguosim, nes taip kaip turėtų būti, ko nepadarėm šiandien, bet gal tas dar įdomiau, gal tai neš daugiau intrigos, daugiau susidomėjimo žmonėm, žiniasklaidai. Ir manau, kad rytoj žmonės, žiūrovai atvažiavę pasižiūrėtų matys įdomią gražią kovą.